Tikras duris. Visi apsirengę? Ačiū. Malonu. Iki. Iki. Niekam nesakykit. Ką padarėjai? Čia tavo? Tu galvoji, kad čia žiūrkė ar kas? Kročiu nukniso, pavogė ir bandė suvalgyti. Tai vat su fenu dabar džiovinam dead catą mikrofonui, kad jums vėjas netrukdytų. Nežiūrėjau po to, kad šiaip 20... Wow, kas čia? Būtų tatsvinas, bet ne tatsvinas. Palauk, kur šitą? A, čia kas rodomas ar kas filmuojama bus? Ne, įsivaizduoju, žinau. Palaukit čia. Kas? Čia kas? Tikras duris. Visi apsirengę? Tada jau žinom, tada užėjom. Tada antrą kartą ateisim. Labas. Labadiena. Kodėl tu rėki? Aš garsiai kalbu. Labas, kad tu supuola. Kas čia išpindėjo, blemba? Sušiai, išmušiai, pristatymas. Kodėl tu žiūri mane? Pristatymas. Labas. Taigi žvaigždės. Tu juokauji ar ne? Ne. Irgi grimuosiuose. Visi, kas ateina į filmavimą, grimuojasi. Valentinai, nusėjau. Grimuosiu. Kaip jūs siunčiasi? Kur jūs turite pasiūrėti? Aš irgi ne. Yra rūbinė prie išėjimo. Siunčiasi. Einam rūbinė. Šitą palik. Einam nusirengti. Aš galvoju, kad praeitą kartą. Jau. Ne, aš pranešęs kambarį. Viskas čia. Tik su pagaliukais nemokyti. Nes aš nemoku su pagaliukais. Bet niekam nesakykit. Ne. Niekam nesakykit. Tik čia kiek tūkstančio viskas. Ne, jau pasakyta. Tu vėl bagi mano kontentą. Šitas geriausia? Nesakykite, mi geriausia. Pagrindinė. Dėl tas mėgštų. Čia nepasidalinom, kas ką į kino blogą atėlus. Pasakau, kas buvo repeticijų? Žiauriai, gerai, galiu parodyti. Jo, galiu parodyti. Jo, nebuvo, su šiuo nebuvo. Salė atrodo iš tikrųjų daug mažesnė. Aš galvoju, kad ten didelė salė, bet ten iš jūsų kaip mažiukai. Čia kameras visada taip atrodo. Aš žiūrėjau, daug labai nustebus. Auditorija buvo didesnė. Nesugadinkit žmonėm įvaizdžio. Ten didelė salė, beveik kaip Siemens Arena. Huge. Kaip Siemens Arena beveik. Ką tu čia Siemens? Žalgirio? Ką tu valgai? Žalgirio. Ką tu valgai? Aš galvoju, kad tu Silvija būsi kaip ir klipe? Ne. Ne, jinai ne tokia bus visiškai. Čia ne kostiumas, čia tiesiog. Taip, čia iš... Sakau, kodėl neapsirengusi kaip daktaras. Aš varysiu su džinsais. Ne, čia taip. Aiškiai, kam čia tas kostumas, nesvarbu. 12, jo, skaičiu. Tiksai nežinau. Ai, turėtų pamatyti tas mūsų puslapį. Ai, tu pasilmuosi, ai, man nereikia filmuoti. Bet to paskui reikės karpyti Valentinai. Tai mano kontentas, aš pasakiau, Valentinai, priegos neduok. Priegos neduok. Prenumeruokit šitą kanalą ten. Pala, o žiūri? Jūs šiandien žinosit atsakymą. Balsus vieną kartą. Iš karto pasiimu. Bet nežinom, kas žiūri. Dar kol kas staigmena. Tu matėki, Valentinas tave užvadino praeitam vlogiu. Koks nedarysis, ane? Nenorit šitą? Apsimetas. Tylėk korišas. Bet kas gal tu dabar kaip tik užkas kelis sušius. Kol dar liko. Beje, kiek maždaug laiko iki koncerto valgai? Nu, ta prasme, patartina valgyti, arba tu valgai, nevalgai. Valandą kažkur tai. Čia kaip prieš plaukimą. Bet būna po to, kad, pavyzdžiui, nori, nu, kada dainuoji ir norisi atsireugia, dar kažką tinko. Ne, nu, natūraliai, ta prasme. Tai jeigu kokie 15 minučių ar 10 minučių prieš ypatingai su kokiu gazuotu gėrimu, tai aišku, tai vat gazuotu jokių negalima gerti. Kur tas gazuotas gėrimas?
nothing like ice cold Coca-Cola. There's nothing like a Coca-Cola, nothing like a Coca-Cola. Kadangi jūs nedainuojat, bet mes šokom. Ir žinai, tai staigiai tos judesiukus. Paslėpė, kad tikėti nes vėl sakys, Zilas vien tik tai reklamą kiša. Vien tik tai reklamą. Čia tikrai nesimato. Ir čia nerodė. Nerodė, ką čia nuogiu. Su vienu. Draugai, balsuokit, reikalingos lėšos, biškiai paremontuot. Jūs varat, mano fotografą? Atsargiai. Tai kokie pas mane panai? Nu? Ten Putinas buvo, ką jis čia daro? Čia jo televizija? Apie ką tu čia kalbi? Čia jo televizija? Kur kas buvo, nieko tai nebuvo. Valentinai, va, blogai filmuosiu, tokį stabilininką gausiai. Stokį filmuosiu. Bet čia tai yra, žiūrėk, Sony. Čia yra realitetas geras. Mantai, labas, galima minutę? Labai trumpai. Žiūrėk, esu vadimas Zilas Facebook'e, Facebook'e, YouTube'e, galima kitus Facebook'e. Labai norėčiau pakviesti podcast'ą padaryti. Dabar? Ne, kada turėsi laisvą laiką. Maždaug 2 valandas atsisėsim be jokių, žinai, paruoštų klausimų, šiaip pakalbėsim apie viską ir apie nieką, kaip aš visą. Gerai, palauk. Galima aš tavo kontaktą gausiu? Pasiderinsim šiaip, gerai? Dar nepažadu, 86. Santa here, call 1-900-660-6666 and I'll tell you a different Christmas story every day. Jo, ačiū labai. Paskai. Vadimas. Ačiū. Malonu. Iki. Was it all part of the plan? Ne. Toks jausmas, kad tu čia įėjai. Tiesiog jį pamačiau. Because it's all part of the plan. Per revolutą galėtų. Gerai. Reklama. Per revolutą. Žinai, nemokami pavedimai labai. Tik ten supratas, kad man atrodo prastas labai. Ne, išpėlk šitą. Kontakto vakaras irgi yra komercinis projektas. Nieko jisai nenori tenais jokių draugyšių, naujų pažinčių. Čia viskas dėl pinigų. Vienintelis žmogus, kuris moka už bilietą į kontaktų vakarus, yra jisai. Ir gan brangiai. Ir gan brangiai susimoka. Už valandą ten pokiam euro žmogus sumoka, bet viskas. Viskas dėl pinigų. Viskas dėl pinigų. Visi apsirengę. Visi apsirengę? Tai grįšim po kiek laiko. Žinojau. Kada mes šiandien buvom jau 2 kartus susitikojimo, šiaip kad visą dieną jis... Savaitę kartuoju kiekvieną kartą ateinamas. Nes galvoju, ar kamerą šiksavo, ar ne? Ar buvo geras garsas? Duoju iš naujo. Ar geras garsas buvo, ar ne geras? Ar kartu dar kai ten, ar ne? Ar visi girdėjo, ar ne? Dar elektros? Taip, ačiū labai. Prašau. O gali vieną kartą ateit pasikrovus kompiuterį? Jis išsikrauna labai greitai. Prašysiu naujo, jau ilgai prašau. Mums viską skaičiuoja. Ką aš parašysiu paskui? Elektros sąskaita 15 minučių. Žinoma, žinoma. Taip, šį vakarą dar vienas įspūdingas vakaras, kai mes susipažinsime su dar 13 dalyvių, kurie pretenduoja užimti mūsų eurovizinės vizitinės kortelės vietą. Aš metų
nacionalinės Eurovizijos atrankoje mes jau matėme. Praėjusį šeštadienį ji čia pasirodė su muzikos prodiuseriu Gerai Gerai. Šį vakarą ji pasirodys viena, bet pažada, kad tikrai nebus blogai blogai. Taigi čia Silvija Pankūnaitė su daina Real. Tikra. Jos numeris 08. Aš tai jaučiuosi gerai, man sakau, čia toksai, ar čia tu prieš save laimėsi ar pralaimėsi, aš tai tikrai taip negalvoju. Einu ir žiūriu iš profesionaliosios pusės, kad tiek vienur atrast charakterį ir parodyti visą pilną emociją, tiek ir kitur. Jos skirtingos, vienur judu, kitur nejudu, sakykime, vienur priedinis yra, kitur priedinio nėra, tai čia kiek žmonių, tiek nuomonių. Gerai, kalbant apie pasiruošimą, toks nuskambėjo keistas komentaras, kad maždaug gal tu neturi laiko čia abiem dienom pasiruošti, aš manau, kad ruošėsi daug, iš tikrųjų, ir kiek užima tas pasiruošimas Eurovizijai laiko tavo gyvenime? Visą likusį laiką, sakykime, nuo darbų, nes aš dar faktas ir dirbu, kad ir, sakykime, visą laiką dabar skiriu pasiruošimui, tiek vienai, tiek kitai dainai. Kaip manai, kaip seksis toliau? Tiesiog, nežinau, ką norėtum pasakyti žiūrovui ir apskritai, ką manai, kaip tu seksis toliau? Aš taip pati labai labai noriu su abiem dainom pakliūti į finalą, o tada būtų žiūri pačiai faina, iš tikrųjų vien prieš save, žodžiu, pakovoti. Man tai būtų labai faina, labai smagu. Ir aišku, Portugalija, tam viską. O į Portugaliją, tai faktas, kad labai noriu ir žodžiu, galutinis taškas – Portugalija. Dėkui labai. Oi, čia dar vyko paralelį. Tai čia nurakas, aš tikrai. Daug žaibą. Kaip pati sutikdinat su to, ką pasakė? Ekspresijos daugiau, idėja dar kažko, nu va šitas toksai susviravimas, kad jo nebūtų. Bet antrame etape, kad antrame etape vis vien kažką pakoreguosit, pakeisit, stebėjotis. Faktas, vis tiek atsisėsim, pasižiūrėsim įrašą, kas čia kažkokiu dažduoja pačiai įsitvirtinti, nes pirmą kartą šitą dainą, o nebūt nesudarėjos atskirtai parodyti. Bet faktas, kad antrame etape bus. Tai turi būti, viskas šiandien. Sėkmės, iki. Ačiū. Kickstart.